Geriausias dividendinis ETF-as į tavo krepšelį. Klausimas kuris? SCHD, DGRO, JEPI. Klausimas, į kurį nėra tikriausiai atsakymo, bet pabandysime šiandien išsiaiškinti. Vienas ETF-as duoda 11% metinių dividendų, tik dividendais tiek išmoka. Kiti duoda 3, 2,5, bet jie orientuoti į augimą. Kurisgi iš jų geresnis? Praktinės modeliacijos, simulacijos. Pakalbėsime apie kiekvieną fondą atskirai, panagrinėsime jų sandaras ir perspektyvas. Bet prieš tai noriu padėkoti šio video sponsoriui Freedom24, kuris ir leidžia kurti tokį edukacinį turinį ir edukuoti jūs būtent finansų tema. Tai man šitas video praktiškai nieko nekainuoja, o jūs gaunat nemokamą edukacinį turinį ir viskas, apie ką aš kalbėsiu čia, nėra investavimo rekomendacija. Tai padėkojam Freedomam, nuorodą, jeigu norit užsiregistruoti, rasite apačioje. Jeigu patinka toks turinys, spausk laiką ir važiuojam į techninę dalį. Pradėsiu nuo pirmojo, tai yra JP Morgan Equity Premium Income ETF. Ir pavadinimas šneka pats už save. Tai yra Income ETF, tai reiškia didžiąją dalį savo pelno jis išmoka investuotojams dividendų pavidalu. Ir dividendinis pajamingumas yra 11,1% šiai dienai, kai aš filmuoju. Kaina jo tikrai nėra didelė, $54 už vieną vienetą. Dividendus moka kas mėnesį ir per metus išmoka $6 už vieną turimą ETF. Po 50 centų per mėnesį jisai išmoka, jeigu į mėnesį žiūrėsim. Valdo 26,42 milijardo turto ir apyvarta yra daugiau negu 5 milijonai akcijų per dieną biržoje. Dabar kas tai yra per ETF-as? Tai jisai buvo įkurtas 2020 metais per COVID-ą Jungtinėse Amerikos valstijose. JP Morganas tikriausiai apie šitą kompaniją labai daug pasakoti nereikia, vienas didžiausių pasaulio bankų ir fondų valdytojų. Orientuojasi šitas ETF-as į S&P 500 Total Return Index. Jeigu žiūrėsim, tai Standard & Poor's Total Return Index S&P 500. Bet jisai dar papildomai yra aktyviai valdomas ir čia jau yra Equity Link Notes, su turtu susiję vekseliai, galima juos taip pavadinti. Nežinau, kaip išversti tinkamai į lietuvių kalbą ir paaiškinti. Ir dar parduoda call opcionus. Jeigu nežinot, kas yra call opcionai ir norėtumėt, kad padaryčiau atskirą video apie taip, kaip galima užbūstinti savo dividendinį pajamingumą parduodant call optionus ir turėti 24% metinės grąžos, tai pasakykit, galėsiu padaryti ir tokį panašų video, nes pats šiuo metu ant to atsisėdau ir visai bandysiu važiuoti ateinančius metus būtent su call optionais. Parduodant, tiksliau, call optionus. Šitoje vietoje tai yra aktyviai valdomas fondas ir jis turi 0,35% turto valdymo mokestį. Ir assets under management per 2 metus jisai sugebėjo pritraukti 26 milijardus žmonių pinigų. Non-traditional equity, tai reiškia netradicinės investicijos, tai nėra, kad nusipirkau ir laikau, pavyzdžiui, ir bukai seku indeksą. Tai šitas fondas nėra indeksinis, jis neatkartoja indekso, jis seka indeksą, jį orientuojasi, bei žinoma stengiasi neatsilikti nuo jo arba aplenkti savo pelningumu. Kaipgi jiems sekasi, tai per paskutinius 3 metus, jau 3 metai praėjo, kaip jisai egzistuoja, 40% jisai uždirbo bendrai savo investuotojams, S&P 500 uždirbo 45%. Tai 5% per 3 metus šiek tiek tas indeksas pats lenkia mūsų šitą fondą. Bet S&P 500 tikrai nemoka tokių didelių dividendų ir nesugeneruoja tokio didelio pasyvių pajamų srauto. Kaip atrodo pats fondo vidus? Technologijos 17%, sveikatos priežiūra 14%, consumer defensive 13,47%, pramonė 13%, finansai 12%, vartojimo prekės cikliškos 9,11%, komunalinių paslaugų sektorius 6, telekomunikacijos 5, nekilnojamas turtas 3, žaliavos 3,6 ir energetika 2,62. Bet dar kas yra įdomu, tai kad šitas fondas žinoma įvertina ir valstybinės bei įmonių obligacijas. Valstybinių, aišku, jisai neįdėjęs dabar, bet corporate bondų yra 13,44% ir 1% jisai laiko kešų tam, kad galėtų investuoti pinigus ir žaisti su opcionais. Tai kad suprastumėt, 1% nuo 26 milijardų yra 26 milijonai. Tai tiek daugiau mažiau pinigų yra rezervė pas šitą fondą.
Na ir top 10 holdingų sudaro tik tai 15% viso fondo. Tai nepaisant to, kad jis turi tik tai 134 įmonės savyje, jis yra labai išskaidytas. Nei viena pozicija nesudaro daugiau negu 1,7% viso fondo, kas yra praktiškai ypatingai tolygiai išskirstytas fondas. Nes jeigu atkreipsim dėmesį į kitus, tai pamatysite, kad ten total gali sudaryti 20-30% fondo, kartais net ir 40% viso fondo. Šitas džiaugsmas moka 11,1% dividendais ir moka, kaip matome, kiekvieną mielą mėnesį. 2 metus didino dividendus, kaip visą tai atrodo, tai 20 pradėjo mokėti ir kyla. Nežinau, ar mes gebėsime taip kilti su dividendų išmokėjimu. Manau, kad tai nebus realu ir ta vieta kažkur turėtų sustoti. Ties 90-11% kažkur ta riba ir bus, kada galės fondas mokėti dividendus. Kodėl? Nes net ir parduodant, sakykime, opcionus ir darant tą tvarkingai, dideliu kiekiu ir dideliu mastu, mes negalėsime užbūstinti to dividendinio pajamingumo tiek stipriai arba to pinigų pajamingumo tiek stipriai, kad galėtume leisti savo išsimokėti pelnu daugiau negu 12%. Aš asmeniškai nelabai tikiu, kiek man teko bent jau su tuo susidurti ir daryti analizių. Tiesiog aš orientuočiausi prie 11,1. Daugiau galima panagrinėti, kokie yra jo konkurentai, tai čia įvardinti visi 4 konkurentai šito fondo. Paimkime skaičiuoklę ir paimkime jog jis mokės 11,1%, tai sakykime dividendais. Na ir mes visus tuos procentus reinvestuosime. Paimkime, kad norime investuoti hipotetiškai, 200 eurų. Tai po 4 fondo vienetus kiekvieną mielą mėnesį mes užsipirkinėsim. Metinės palūkanos bus 11,1%, bet kur yra logika, mes turėsime sumokėti 15%. Tai reiškia, kad mūsų realus dividendinis pajamingumas, kurį mes gausime į sąskaitą, bus 9,435%. Padidinam nulių skaičiuką, kad po to nesakytumėt, kad čia kažką sumaklinau. Na ir mes hipotetiškai turime štai šitą variantą. Toliau einame, kopijuojame šitą dalį, kadangi fondo vertė augs, mes norėsime didinti įnešamų pinigų skaičių ir metinis įmokos didinimas bus lygiai tas pats 9,435. Turto valdymą įrašysime 0,35% ir žinoma mes perkame už dolerius ir valiutos konvertavimas bus 2%. Tai šiuo atveju mes po visų mokesčių turėtume susikrauti per 30 metų milijono portfelį prieš mokesčius, tai 995 tūkstančio, su viena sąlyga, jog mes nuo čia gausime apie 9,435% pasyvių pajamų. Vadinasi, mes pensiją turėtume turėti 7,830 eurų per metus pasyvių pajamų. Arba jeigu mes norėtume išsiparduoti visą savo fondą, tai po mokesčių paimtume 900 tūkstančių ir vien pelno mokesčio pagal šios dienos bent jau kalkuliaciją sumokėtume 96 tūkstančius eurų. Už valdymą mes sumokėtume 32 tūkstančius per 30 metų. Tikiuosi šita dalis su džepi yra aiški. Mano galva šitas konkrečiai fondas, jeigu visgi jūs svarstytumėt jį įsidėti į krepšelį, būtų labiau skirtas tiem žmonėm, kurie investuoja ir nori didelių pasyvių pajamų iš pat pradžių. Jeigu mano portfelio tikslas būtų didelės pasyvios pajamos kiekvieną mielą mėnesį, tai aš manau, kad pumpuočiau pinigus didžiausių kiekių būtent į kažkokį panašų fondą. Bet dabar einam prie kitų dviejų. Yra SCHD ir DGRO. Tai šitie du fondai bus pasyviai valdomi ir jų turto valdymo mokestis bus apie 5-6 kartus mažesnis. Ir kokiųgi rezultatų mes galėsime tikėtis iš jų. Bet prieš tai panagrinėkime jų sandarą. Ateinam prie mano mėgstamiausio SCHD US Dividend Equity ETF. Jisai vidutiniškai generavo apie 13% vidutinę metinę grąžą. Total return per 10 metų čia yra 1,86, S&P 500 213. Per 3 metus 47, tai per 3 metus jisai lenkia S&P 500, per 5 metus čiut atsilieka, per 10 metų šiek tiek irgi atsilieka. Jisai ir nesiorientuoja į S&P 500, jis orientuojasi į visiškai kitą indeksą, tai yra Dow Jones US Dividend 100 Total Return indeksas. Ir fondas bent jau 90% investuoja būtent konkrečiai į šitą indeksą įeinančias kompanijas. Jisai valdo 45 praktiškai milijardus, bet turto valdymo mokestis yra 0,06.
Palyginimui, kad jūs suprastumėt, kiek yra 44 milijardai, tai visos Lietuvos antros pakopos pensijų sistemui yra 5,6 milijardo. Tai šitoje vietoje 8-9 kartai daugiau negu Lietuvos visi pensijų fondai antros pakopos kartu sudėjus. Štai tiek valdo šitas džiaugsmas. Dabar į ką jisai yra išskirstytas? Į pramonę, sveikatą, finansus, technologijas, vėlgi vartojimo prekės cikliškos, energetika, komunikacijos, žaliavos ir paprastos komunalinės paslaugos. Čia nėra obligacijų šitame fonde, jis visiškai pilnai sudarytas iš akcijų, tai reiškia šiek tiek agresyvesnis turėtų būti ir jis yra pasyviai valdomas. Jis neturi jokių papildomų valdymo mokesčių, jis tiesiog pasyviai seka tą patį indeksą. Įkurtas 2011 metais Jungtinėse Amerikos valstijose. Jeigu mes žiūrėsim į jo pagrindinį informacijos dokumentą, tai mes matysime, jog ilguoju laikotarpiu nuo įsteigimo pradžios jisai generavo 13,26, per 10 metų 12,09, čia reinvestuojant dividendus. Jo turto valdymo mokestis yra 0,06, 102 akcijos yra ir dividendus moka ne kas mėnesį kaip JP, o kas ketvirtį. Ir orientuojasi būtent į Dow Jones indeksą. Generavo ir po 30%, bet buvo ir nuosmukių po 3-5 procentus per pastaruosius 10 metų. Kaip atrodo jo portfelis vizualiai, jeigu stulpeliais pasižiūrėtume, top 10 kompanijų, atkreipkite dėmesį, sudaro 41%, o čia yra nei daug, nei mažai 102 kompanijos. Tai palyginimui su JP, čia yra 3 daugiau sudėta į top 10. Jeigu top 10 kompanijų pajudės labai stipriai kažkuria tai linkme, tai ir fondas judės pakankamai stipriai kažkuria tai linkme. 3 daugiau negu JP, sukoncentruota į top 10. Tai jis yra labai koncentruotas šitas pats fondas. Taip jisai atrodo. Jeigu mes įvertinsime, jog jisai augo vidutiniškai, na, sakykime, per 5 metus paimkime 12,01 procento ir mes išskaičiuosime dabar, kiekgi jis mokėjo dividendais. Tai dividendais jis mokėjo 3,78, 12,01 minus 3,78. Mes turim 8,23 procento prie augy šito fondo. Čia įrašom 12,01 pradžiai. Tiesa, jis kainuoja $71 šiai dienai, tai gautųsi, kad apie 3 fondo vienetai išeitų už 200 eurų nusipirkti. 3,78 kart 0,15, 0,567 procento per tiek sumažėtų mūsų dividendinis pajamingumas. Tai vadinasi, grynojo pajamingumo dividendinio yra 3,2 procento. Jeigu aš dabar prie 8 procentų mūsų gaunamų pridėsiu būtent šitą atsakymą, sudėtingas skaičiavimas. Tai vadinasi, bendras pajamingumas mūsų planuojamas turėtų būti 11,443 procento ilguoju laikotarpiu. Tai kai mes viską jau susikalkuliavom. Tai čia jau po dividendų apmokestinimo 15 procentų. Dabar fondas augs vidutiniškai po 8,23 procento, nes čia atmetus visus dividendus 8,23 procento, tai per tiek mes ir padidinsim savo įnešamų pinigų kiekį kiekvieną kartą. Tai reiškia, mes einam kartu su fondo augimu. Tai rankiniu būdu tą išskaičiuoti tikrai pakankamai sudėtinga. Tai mes turėtume 1 210 000 su šita prognoze, tai 1,20 milijono, dividendinis pajamingumas yra 3,78 dalinta iš 100 ir kart 0,85. Tai viso po mokesčių aš gaučiau 38 000 eurų per metus arba dalinu iš 12, tai 3239 eurus aš gaučiau kiekvieną mėnesį savo orioje senatvėje, jeigu 30 metų štai šitą visą dalyką daryčiau. Ir jeigu visgi norėčiau visą pinigų sumą atsiimti, tai atsiimčiau praktiškai 172 000 daugiau negu JP fonde. Bet JP jisai mokėtų praktiškai 2 daugiau dividendais pajamingumo ir į orę senatvę aš tikėtina galėčiau su JP išeiti tiesiog greičiau pagal bent jau dabartinę prognozę. Bet jeigu aš norėčiau sukaupti daugiau kapitalo ir turėti savo pasyvias pajamas, tikėtina greičiau reikėtų rinktis SCHD fondą. Na ir einam prie paskutinio DGRO fondo. Čia yra iShares valdomas augimo ETF, kuris moka 2,44 procento dividendais. Panagrinėję jo sandarą ir indeksą, į kurį jis orientuojasi, indeksas yra Morningstar US Dividend Growth Total Return Index. Tai 97 procentai Amerikos rinkos įeina į šitą indeksą. Kaipgi jam sekėsi, tai istorijos labai didelės jisai neturi dėl to, kad įkurtas 2014 metais. Jeigu žiūrėti, ar jis atsilieka nuo S&P 500, tai taip,
šiek tiek praktiškai lygiai tiek pat, kiek ir SCHD atsilieka. Valdoma jame yra 22 milijardai, turto valdymo mokestis 0,08, išskirstytas šiek tiek kitaip negu SCHD. Čia yra daugiau sveikatos priežiūros kompanijų, toliau technologijos, finansai, pramonė, vartojimo būtinosios prekės, energetika, na ir visi kiti sektoriai. Top 10 holdingų sudaro 27,33% iš 449 kompanijų. Šitas fondas yra labai plačiai diversifikuotas, jis praktiškai atitinka S&P 500 pagal pozicijų skaičių, nes S&P 500 yra 503 pozicijos arba 500 kompanijų, bet ten akcijos dubliuojasi Class A, Class B ir panašiai. Dividendai šito fondo yra 2,44% ir irgi lygiai taip pat kaip ir SCHD moka kiekvieną ketvirtį. Jeigu dabar mes atkreiptume dėmesį ir nueitume į būtent konkrečiai šito fondo parametrus, tai matysim, taip, number of holdings, top 10, tai Microsoft, Apple, Johnson, Exxon, AbbVie, JP Morgan, Pfizer, Procter & Gamble, Home Depot. Kaip jam sekėsi, tai paskutinius 5 metus virino 10,7% vidutiniškai. Ir dabar pabandykime paskaičiuoti, kągi mes turėtume būtent konkrečiai su šituo fondu. 10,7 yra pagrindinis mūsų skaičiukas, tai užsirašysim 10,7%. Dividendinis pajamingumas procentaliai, jeigu mes išsiskaičiuosime, yra 2,44%, tai dividendai bus 2,44. Dividendai po apmokestinimo bus 2,44 kart 0,85, vadinasi 2,074%. Tai vadinasi metinės palūkanos turėtų būti 10,7 minus 2,44 ir plus 2,074. Čia jau reinvestuojant visus dividendus, tai 10,334. Dabar per kiek augs mūsų fondas vidutiniškai? Tai mes iš 10,7 atimame 2,44 ir turime 8,26. Turto valdymo mokestis šitas džiaugsmas turi 0,08. Jeigu žiūrint į 30 metų laikotarpį, tai šitoje vietoje mes turėsime milijoną sukauptą pinigų, 909 tūkstančius po mokesčių. Tai dabar čia yra toks tarpinis variantas tarp SCHD ir JP, jeigu mes projektuotume savo finansus į ateitį. Kiekgi mes gautume su juo pasyvių pajamų? Kiekvieną mėnesį gautume tik tai 1761 eurą išėję į pensiją su šituo fondu konkrečiai. Mano galva šitas yra vienas prastesnių pasirinkimų, nes jis neduoda mums nei to dividendinio kažkokio konkretaus augimo, nei jisai duoda to tokio fokuso į kapitalo auginimą. Šiuo atveju, jeigu man asmeniškai reikėtų rinktis, aš tikėtina rinkčiausi tarp SCHD ir tarp JP, nes jeigu mes palygintume netgi ir DGRO versus SCHD, turėtume tokius skaičius. Nuo 2014 metų, nuo įsteigimo DGRO, investavus 10 tūkstančių pinigų, su SCHD mes turėtume $300 daugiau negu su DGRO. Maksimalus prašiausi metai tai buvo pas Schwabą -5%, pas DGRO -7, beveik -8. Maksimalus nuosmukis pas DGRO irgi buvo didesnis ir jeigu žiūrėti Sharpo rodiklis, irgi šiek tiek yra pas DGRO didesnis. Standartinė deviacija šiek tiek mažesnė. Tai praktiškai yra vienodi, kaip matot pagal portfolio vizualizerį vadinamą, bet ilguoju laikotarpiu padarius bent jau modeliaciją, simulaciją pagal visus esamus skaičius ir pagal viską, kaip mes galime daryti, išvada yra pakankamai paprasta. Jeigu jūs norite didesnio pasyvių pajamų srauto, mano galva aš svarstyčiau jūsų vietoje JP, jeigu augimui, tai tuomet SCHD. Abu šitos fondus jūs galite įsigyti per Freedom24 internetinį brokerį, nuorodą rasite apačioje ir dar gausit bonusą, jeigu naujai prisijungsite ir jums yra virš 25 metų. Jeigu tinka, galite pradėti nuo tokių sumų kaip $50–70. Jeigu patiko video, spauskit laiką, prenumeruokit kanalą. Na, o jeigu norit sužinoti, kaip galite dar ir Euriborą išnaudoti savo naudai, žiūrėkit šitą video, nepraleiskit, nes jis galioja tik, kol Euriboras yra pakilęs. Iki. Okay.